Šiaip iš tikrųjų jau panika šiek tiek tokia. Jeigu rimtai, tai jo. Neišlipsiu niekaip, žinau. Išlipsiu. Neišlipsiu. Išlipsiu. Be šansų. Sveiki kolegos, tai kaip mato, taip ir gyvenam, grįžtam iš vieno darbo ir iš karto varom į kitą darbą, dar ypatingai dabar, kai dienos jau tapo daug trumpesnis, reikia žiauriai greitai suktis. Ir artėja žiema, bet žiema artėja kalendorinė, tikiuosi, kad gamtinė žiema neateis. Na, iš tikrųjų tai du variantai, man abu variantai iš tikrųjų tiktų, tai kaip ir būtų gerai, kad dar būtų geri orai, nes su tautu planuojam dirbti iki tol, kol orai bus geri, kol leis, tai tol ir kol galėsime, žodžiu, kuo laikauti į žemę, tol ir planuojam dirbti, tai kaip ir norisi, kad ilgiau tie orai pabūtų geri, bet lygiai taip pat jau norisi ir poilsio. Norisi poilsio, o man poilsis dabar nusišviestų tik tokiu atveju, jeigu prisniktų ir užšaltų. Taip, kad ir norisi, kad oras būtų geras, nes darbų dar yra ir norisi tos darbus nudirbti. Bet lygiai taip pat, jeigu ir orai suprastės, nesiskūsiu. Na, o kol neužklupo žiema, mus visiškai netikėtai tuos dalykus, kurie gali sugesti, susinešim kažkur šiltai, išleisim vandenį iš visų, kur galim išleisti. Namų šilauginių jau turbūt taip pat nebeliesim, ar kaip galvojat, ar dar kažin reikėtų liet. Normaliukas, normaliukas vandens. Tai iš šito lauko ką padarysim, tai pasiimsiu štai šitą tręšimų sistemą, imsiu filtrą. Siurblys jau seniausiai namuose. Ir detalė numeris 2, kuri irgi važiuoja namo. Vamžių galą nutempiau iki tvenkinio. Ir dabar jisai kaip ir gausi visos laistymo sistemos pati žemiausia vieta. Tai teoriškai galvojant, vanduo kaip ir turėtų išbėgti iš laistymo sistemos. Nu, pakol kas bėga. Tai kaip ir viskas normaliai. Fizika veikia. Kaip ir minėjau jau kažkada, aš praputimų nedarysiu. Šiaip reikėtų pagal taisyklės daryti praputimus, bet tai aš neturiu dabar nei su kuo tų praputimų padaryti, nei kaip. Tai va tiesiog kiek galiu vandens tiek iš visos laistymo sistemos pašalinsiu. Tai oras va kaip ir dar neblogas, dirbt būtų galima, bet užknisa tas ankstus temimas. Ir dar kas labiausiai užknisa, kad tą laikrodį atsuko. Aš taip pavyzdžiui nesuvokiu, kodėl reikia padaryti, kad ryte būtų šviesiau. Tai ne, tai kaip tik ryte turi būti tamsiau, vakare turi būti šviesiau, kad žmogus grįžęs po darbo dar galėtų kažką tai pasidirbti. Dabar tu grįžti ir viskas jau tamsu. Koks tikslas, aš nesuprantu, yra padaryti, kad ryte būtų šviesiau, kam to reikia? Tai ryte žmonės arba miega. Arba tiesiog tu važiuoji su mašinai į darbą. Ką tu gali papasakoti apie mūsų naują objektą? Vėl taip pat čia Lietuvos vietoj, realiai. Jo, vėl dirbam. Kaip ten sakėjai, vakarų krantas ar būsim? Vakarų pusė. Tai va, vakarų pusė būsim užėmę beveik visą. Vietą vėl įsirinko žiauri faina. Jau kuliukai ryškėja, susikalim vieną eilę, sklypas toksai įdomios formos, pailgas ir siauresnis, tai skaitykite, jau 50% darbo padarėm, nesukalim visą juostą šitą. Tai sklypo visa esmė yra tas ilgis, na, o plotis sklypo nėra didelis. Ūkininkų, kas čia pala, pietus? Ką ūkininkas valgo pietum, pažiūrėkime? Čia ispanis čiūstas. O, ūkininkai valgo, matot, ispanišką kumpiuką? Eik, tu savo, moktai taip mandrai nevalgo. Kaip ūkininkai. Tai pakėlė, tai algas jums. Ai, nu tiksliai, pala. Jau dabar šis galėsit omarus valgyti. O mum pakėlė algas, o ne, aš nežinau. Ne, nepakėlė. Pakėlė, sakė, pakėlės 20%. Nu, pažiūrėsim. Sausio pirmą, ar pakėlė, ar ne. Tai jeigu pakėlė algą, ir aš gal galėsiu pagaliau mėsos nusipirkti. Dabar šilaugės ir šilaugės valgo. Beje, pakol kas už šniūrą einasi neblogai. Galbūt tai bus pirmas kartas gyvenime, kada mum pavyks išsaugoti šniūrą. Nes šiaip kiekvienam tvaros tvirimui reikia vis naujo šniūro. Atrodo jau jį taip gražiai susuku visą, tik padedu ant žemės, pakeliu ir viskas. Ir jisai būna tiesiog susiraizgęs į vieną gniužulą ir atpainioti jo nebeįmanoma. Tai šį kartą užtvėrim jau, užkalėm jau pusę tvoros ir dar šniūrinis atrodo visai neblogai. Bet man atrodo, ką tik jūsų akise aš prisišnekėjau. Ar ne? Ne, gerai. Vis dar viskas tvarkoja. Viltis išsaugoti šniūrą man atrodo žlunga. Nes Tautvydas ten kažką labai ilgai stovi ir jau matau ridenas ant žemės jiems tas.
šniūras. Na, tai kaip visą laiką bus vienam objektui vienas šniūras. Stulpelį išmėtyti, o dabar... Ir kolai visi sukalti. Be žemės ūkyje patikėkit, viskas yra belenkaip lengva. Eikite į žemės ūkį ir dirbkit, nes nupažiūrėkit. Tiesiog pirštais paspraksit ir viskas. Visas reikalas padarytas. Tai viskas, ką reikia daryti, tai stovėti ir pirštais spraksėti. Na, aišku, iš tikrųjų truputį užinsa čia stovėti, tuos pirštus paskausta vis laik spraksėti. Nu, bet kaip matot, viskas vyksta žemės ūkyje žiauri lengvai ir žiauri greit. Tautvas tai va senovinių būdų dirba. Jisai, žiūrėkit, nešioja stulpus, va, nu, ar žmogus nemoka, kad spraksėti reikta. Niekada, tautvas. Kada nors irgi išmoks, kada nors, na. Tvora iš tikrųjų pakeitė sklypą labai stipriai, nors šitas ir žvirių tinklas, bet iškart vien dar tinklų net nėra, tik tai kuolai susikišo, bet iškart jau toksai atsiranda rėminimas ir sklypas daug gražiau atrodo iš tikrųjų. Faktas. Tverkite tvoras. Jo, tverkite tvoras ir rašykit mum į gmailą. Čia kuolai sukalti, mes dabar esame jau tokie pažingi vartotojai, kad netgi dirbom dviejose objektuose iš karto, taip kad čia darbai baigti, varom į kitą. Mes naujoje vietoje, reikia truputį dar patobulinti persikelių manevrą. O, žiūrėk, ir tautudas jau čia. Aš irgi. Kaip jūs čia atsidūrite? Keliavimo būdu. Irgi persikelių manevrą išmoko? Na, irgi išmoko. Na gerai, tautudas sakė, noriu pafilmuoti, kaip pirmus vartus dedam, nes jisai sakė, vartai bus kaip? Idealiai. Idealiai, sakė, bus. Na gerai, tai pamėginsim užmauti ir pažiūrėsim, ar tikrai idealiai. Vartai pirmieji pastatyti. Viskas gražiai, užsidaro tvarkingai ir liko dar 5 vartai. Varom toliau. Vartai numeris 2, vartai numeris 3, vartai numeris 4, vartai numeris jau net nežinau kuris, tai dar vieni vartai. Na ką, darbai vyksta toliau, pakol kas viskas pagal planą, tai kaip matot, viskas pagal planą. Truputį užklimpom ir dabar bandau išsikast. Šiaip iš tikrųjų jau panika šiek tiek tokia, tautis išvengia. Sakė, da niekad nematė užklimpusio žmogaus. Nes problema yra tokia, kad pas Tomo yra 43, išmėra, pas mane 44. Tai, da jisai, derėmės vienodai, tai. Kaip sakėm, kaip hobitas tautvydas vėliamba jisai. Be problemų, jis, o man reikia išsikasinėti. O, matau jau koją. Gerai. Čia rimtas bairis, sakykite, ne? Dabar antras bairis, kad nėra kur kojus padėti. Eik tu, na. Palauk. Jeigu rimtai, tai jo. Eik tu, na, čerbliam, bliam. Tai va, hebra, storam būt neapsimoka. Neišlipsiu, niekaip žinau. Išlipsiu. Be šans. Paskutinis darišas kolegos, tai parodau, kad visgi įsigelbėjom ir pavyko iš ten ištrūkti, bet užtrukom daug daugiau laiko negu tikėjomės, tai nemeskit kelių dėl to kelio ir linkiu niekam neužklimti molyje. Susitiksim po savaitės, iki visiems. Dar šiandien norėjau padaryti apžvalgą naujo įrankį, nusipirkom kitą kampinį šlifuoklį, bet šitą didesnį nusipirkom, kur dedasi 230 mm skersmens diskai, bet jau taip išėjo, kad nebespėjom, taip kad jo apžvalgą ir taip kaip jisai dirba, pamatysite kitoje serijoje.